Sunkiai atlečiai pasako girdėjo įvairiausių mitų apie šią sporto šaką. Būsiu labai raumeningas, jo, nors ir negražiai atrodys. Jo, nors taip net nėra. Ir kad ūgis nustos aukti, taip irgi nėra. Tiesiog mitai čia nais. Pagrindinis mitas, kai aš augau, buvo, kad įdarysi pratupimus panašiai tavo augimą sustabdys. Bet nuo tada 40 cm praaugau, tai manau nesąmonė. Anot trenerio, dažniausiai pasirinkusieji šią sporto šaką pajunta azartą išbandyti savo galimybių ribas. Manau, tas adrenalinas, kad visada gali daugiau, nes jeigu varžybos gerai pasiseka, visada žinai, kad o, reiškia, galėjau dar daugiau ir dar daugiau. Bet nereikia ir nusivylimais remti sporto, nes tikrai yra blogų treniruočių, bet mes išmokom vertinti jas kaip pamokas. Minėjo, kad čia dažniausiai atėję sportininkai užsikabina ir nebegali sustoti ir tikrai nenori išeiti. Kaip manot, kas čia taip labiausiai užkabina? Nu, užkabina visi rekordai ir tiesiog visas tas krūvis. Įdomu pažiūrėti, kiek gali pasiekti ir kur gali nueiti su to sportu. Ir tikrai gali daug pasiekti su juo. Sunkiosios atletikos treneris paaiškina, kas yra sunkioji atletika. Sunkioji atletika yra olimpinė sporto šaka. Jeigu kalbant apie varžybas, tai varžybose yra tik du pratimai – rovimas ir stumimas. Rovimas – tai nuo žemės, kada svoris iškeliamas iškart virš galvos, pritupiama ir atsistojama. O stumimas yra, kada štanga užsimeti ant krūtinės, atsistoja ir išstumi į viršų žirklių padėtyje. Tai varžybose yra tik po tris pratimus, tai iš viso 6 pratimai, tai labai mažai, kada gali nu save parodyti ir laimėti medalių. O iki gerų rezultatų varžybose ilgas kelias, todėl sportininkai ir vasarą netosogauja, kad neprarastų geros sportinės formos. Prieiti tas varžybas, tai mes treniruotėse iš pat pradžių techniką mokinamės, tada su štanga darome ir šokam, ir bėgam, ir metam rutulį, ir visokius trišalius darom, einam į treniruoklių salę ir su savo kūno svoriu darom pratimus ir išvažiuojam su dviračiais pasivažinėti ir pabėgiojam. Tai vat daug labai veiklų iki varžybų, kurias reikia atlikti, kad pasiruoštom varžybom. O varžybose jau, kaip ir minėjau, lieka tik tais tie du pagrindiniai pratimai. Ir tuomet rezultatai kalba patys už save. Pagerinti du Lietuvos rekordai, rovimas 53 kg ir dvikovė 118 kg. Tavo? Laimėtas Lietuvos čempionatas, antra vieta su 41 rovimu ir 48 stumimu. Kas jūs žavi būtent šiame sporte? Kai nueini ant platformos, visi nutilsta, žiūri tave, tada iškeli rekordą, ar laimi varžybas, visi ploja. Tiesiog geriausias jausmas pasaulyje. Bet žiūrėjau, čia pas jūs daug tų tokių rekordininkų, čempionų, tai čia vieni geriausių gal Lietuvoj? Nu jo, vieni iš geresnių, manau. Sunkiai atlečiai šiuo metu ruošiasi Europos jaunimo iki 20 metų čempionatui, kuris vyks spalio mėnesį Lenkijoje.